rytas, kalbėsiu tyliau, nes dar mano vyras ir vaikas bando miegoti. Žodžiu, diena su manimi. Ką tik pabudau, yra pusės 7 ryto. Visuomet būdavo dienos su manimi kažkokios ar šventinės, ar su įvykiais. O šiandien tiesiog darbinė mano darbo diena ir kviečiu likti su manimi, dabar eisiu praustis ir ruoštis į darbą. Mano vaikelis pabudo apie 6 ryto ir nusprendė, kad jiems šiandien miegoti jau gana, tad pasiėmiau jį į savo lovą. Vyru, bet to niekada nedarome iš tikrųjų. Čia pirmas kartas, nes jis sugalvojo pabusti labai anksti. Tai ką, nusiprausiau, dabar kartu su jumis pasitepsiu dieniniu kremu. Naudoju kažkokį naują tą dieninį kremą veidui. Na, jis nėra dieninis, jis naktinis ir dieninis kartu. Bet jis yra drėkinamasis. Ir to jau pademonstruoju, kaip atrodo. Na taip, ir yra Bell. Na, nežinau, tai yra Harmony Life įmonė. Neteko man perbandyti šių gaminių, bet dabar naudoju toniką. Tai yra ryžių kažkoks tonikas, po to toks kitoks, kaip pasakyti, losjonas veidui ir dar vat, kremas. Losjonas ir ryžių tonikas yra vienos linijos, o šitas kremas, kaip suprantu, kitos, bet tiesiog man reikėjo dienio kremo kažkokio ir jį naudoju. Dabar yra dažytas. Šiandien tai darysiu pagrindę su Arteko kosmetika, nusprendžiau išbandyti daugiau šios kosmetikos. Na, brandas senas, pakankamai populiarus, o iš tikrųjų nežinau, kokios yra naujos, tad išbandysiu, parodysiu, pasakysiu. Plaukams dabar panaudosiu šį purškiklį, kuris palengvina iššukavimą, po to modeliuojantį kremą ir dar priemonę, kuri palengvina džiovinimą, tai yra paspartina džiovinimą, nes kaip žinia, dabar laiko neturiu žaisti su plaukų džiovinimu, tad šita priemonė man labai pagelbės greičiau išdžiovinti, šita padės formuoti, o šita dabar, kad lengvai išsišukuočiau. Štai pasidariau makiažą į darbą. Kaip matote, panaudojau tokius šiek tiek kaip pilkumą, bet jie iš tikrųjų yra mėlyni, tamsiai mėlyni šešėliai ir tokie rožiniai, bet jie atrodo kaip kūno spalvos, šiek tiek su blizgiukais. Man tiesiog priduos man šviežumo gaivumo veidę. Ir čia yra tamsiai mėlynas akių pravedimas, bet vėlgi jis atrodo galbūt iš toliau kaip juodas. Kodėl tamsiai mėlynas spalvas šiandien naudoju? Dėl to, kad bus mano tamsiai mėlynas suknelė. Ir lūpos, kaip matote, lūpų blizgis čia yra su pieštuku. Taip pat pademonstruoju visas priemonės, jums parodau, kurias panaudojau savo makiažą. Taigi, dar kartelį mano makiažas. Ta-da! Mano panaudota kosmetika. Pradėsiu nuo pudros. Tai yra High Definition Foundation. Ir especially light padaryti, po to čia iš Art Deco, dabar po to panstik tiesiog maskavimui iš Max Factor, po to buvo sausa pudra iš Maybelline Matte Maker, Mary Kay šešėlių pagrindas, iš Art Deco buvo šešėliai, štai tausiai mėlyna spalvytė, kaip matote. Gal pamatys ir panašiai sausant geresnės. Kiek matosi, ne, jie yra. Po to buvo pieštukas antakiams. Lineris tamsiai mėlynas. Mano mėgstamiausias Maybelline tušas. Nepakeičiamas, tiesiog visom rekomenduoju. Pigus ir labai geras. Po to Egipto žemę naudoju. Ir va štai pravedimą lūpoms. Tai yra pieštuka. Ir ši lūpų blizgi. Sildinėjau iš namų, važiuosiu į darbą, kur čia tas mano automobilis turėsime. Kaip matote, jau pradeda švisti ir bandysim važiuoti. Nėra šiandien taip šalto, kažkur netgi sniegoto nėra tiek daug, kiek buvo. Iš tikrųjų, man bandau lypti į mašiną, čia man reikia prisilaikyti. Nežinau iš tikrųjų, ar mane matote, bet tikiuosi, kad bent kiek matote. Įsijungiau šviesą, taip pabandysiu dar antrą įsijungti. Nežinau, ar kažkiek geriau. Dabar dedosi pirštinės, nes vairas be galo šaltas. Ir kažkur jau nuodanginau raktus. A, štai čia. Bandau kurti. O, yra kontaktas. Čia dabar įsijungi jau taip stipriai pečiukas. Bandom važiuoti su ta šviesa. Atrodysi kaip durnelė, aišku, bet... Telefonas nukryto man. Nuo didelio, žinot, judėjimo. Vėl pakišu jį. Čia toks laikiklis yra pas mane, bet jis skirtas
ne šitam telefono modelį. Tad sorry, jeigu kartais čia kris man telefonas, kažkokia muzika groja, tai jau pat jie pritildau, kodėl, nes po to, kai keliu į YouTube, žinote, fone groja kažkokia muzika, tai kartais mane užbanina, kad atseit third parties rights ir taip toliau, žodžiu. O, dalyko geriau nedaryti. Nu ką, važiuoju iš savo rajoniuko į mano mėliausią darbuką. Ką galiu jums papasakoti apie savo darbą? O daug jums nepasakosiu iš tikrųjų, na, manau, kad o, kažkas jau nori, kad aš jį šiek tiek praleisčiau, nu tai praleisiu, vinduosiu atbulai, nors kaip čia blondinės moka, nu neblogai blondinės vairuoja atbulai. Tai va, tai kiekvienas darbas, kaip ir minėjau, žinot, reikalauja tikriausiai kažkokio konfidencialumo, na ir panašiai, tai tiesiog pamatysite bendrom gairėm, kaip atrodo mano darbo diena darbe, bet be jokių tokių, žinot, detalių. Na, tiesiog leiskite man pasilikti kai kurias detales sau ir taip, manau, daug rodau savo asmeninio gyvenimo, vos ne kaip, žinot, reality show greitai tams tikriausiai. Na, ir dabar važiuoju, labai gražus rytas, nes, o jau čia reikia praleisti šiek tiek man mašiniukų važiuojančių, gražus rytas, dėl ko, dėl to, kad labai dangus gražus. Na, žodžiu, aš labai originali esu matyti. Tai va, mano kelias į darbą iš tikrųjų būtų 5 minutės, nu maksimum 10, jeigu ne kamščiai. Su kamščiais važiuoju, žinokite, ilgėliau. Na, kas mėgsta kamščius? Tikriausiai niekas, va. Na, ir aš jų ilgiai taip pat nelabai mėgstu, bet tai yra laikas man, taip sakant. Aš būnu tokia susimaščiusi, galvoju, nežinau apie ką, na, tiesiog tokia plaukianti pasroviui kartu su visais kitais automobiliais. Ir tiesiog galiu pasiplanuoti savo mintyse dieną, kažkokius darbus, kuriuos reikia nuveikti, nudirbti. Na, ir va taip atvyksta. Šiandien kamščiai nelabai dideli, o be šviesos tikriausiai plaraščiau matosi, nors bandau. Na, plaraščiau matosi, biškiai, uai, įsibėgėjau, čia jau mašinos. Vos neįvažiuom, ne, dar toli, žinokite. Labai atsargiai mes čia vairuosime. Ką norėčiau pasakyti dar? Na, apie savo darbą, na, jis yra toks pat, manau, kaip ir daugelio iš jūsų, turiu eiti kasdien, tai yra mano pagrindinis darbas, mano pagrindinė darbovietė, nes, kaip žinote, mano stilistės darbas, užsiėmimas, ar kaip jį bepavadinčiau, ar hobis, na, žodžiu, kaip bepavadinsi, taip nesugadinsi. Jis yra irgi mano be galo mylimas, irgi užima man visą mano laisvą laiką nuo šio vat pagrindinio darbo. Bet abu darbus ant tiek mėgstu, ant tiek myliu visas savo veiklas, kad nenorėčiau iš tikrųjų jokios tos veiklos išbraukti iš savo gyvenimo ir nematau kol kas poreikio. Viską kaip ir spėjau, štai dabar, pavyzdžiui, mano vaikelis metų laiko, atsiprašau, man nosis bėga, būna taip, ne? Reikėtų su servetėlė pasišluosinti, bet neturiu po ranką, gal nebėgs daugiau. Tai vėl savo vaikelį dabar palikau su aukle. Susiradome auklytę, na, tiesą sakant, labai gera, labai, yra nuostabi moteris, yra su dviem aukštaisiais išsilavinimais, tokia labai, labai pasitempusi, graži, be galo, bet ne tai svarbiausia, labai profesionali ir labai man patinka, kaip tfu, aišku, bet labai man patinka, kaip žiūri mano vaikelį, patinka jos temperamentas, kaip jinai kalba, kaip juda, ne, jokia flegmatiška, arba ten tokia, žinot, kaip būna teisinguolės tokios, kurios aiškina, kaip reikia elgtis su vaiku. Na, visiškai jo nieko panašaus. Aš net bijau girti dėl to, kad žmogus ant tiek, man atrodo, idealus ir taip toliau, kad tiesiog bijau nesugadinti reikalo, bešnekėdama ir begirdama, na, esu patenkinta. Ir ką dar apie darbą? Na, mėgstu savo darbą, jis yra pakankamai įvairus, funkcijos mano yra labai įvairios, pradedant nuo paprasčiausių, baigiant galbūt kartais tokiom labiau
reikalaujančiam pastangų, kantrybės, kruopštumo. Na, tiesiog mėgstu darbą už tai, kad jis yra labai įvairus, kad netrūksta ir bendravimo su žmonėm, ir popierizmo yra. Na, tiesiog pagal nuotaiką galiu savo pasikoreguoti darbus, jeigu nėra kažkokių tai labai skubių, tai galiu pasirinkti, ar man dabar popierizmas, ar man daugiau bendravimas su kažkuo. Na, tiesiog, na, štai toks mano darbas yra idealus. Ir kokite, panas, irgi susirasite savo mėgiamą darbą, aš savo nemėgiamų darbų neturiu. Na, vieną kartą gyvenime teko dirbti kažkurį laiką ant telefono, tiesiog skambinėti. Bet supratau, kad vien tik skambinėjimas tai nėra mano darbas, aš mėgstu ir kūrybinį procesą kažkokį, o ne tiesiog techninį. Ir tą darbą dirbau neilgai ir po to labai greitai susiradau kažkokį tinkamesnį ir dažniausiai nedirbu ten, kur man nepatinka, tikrai, tikrai ne. Dėl ko? Dėl to, kad mūsų gyvenimas iš tikrųjų to nevertas. Jeigu jūs turite darbą, kurio nemėgstate, jokie pinigai, patikėkite, neišpirks šito dalyko, nes kaip žinote, gyvenimas bėga šelmišku greičiu ir po to, po 10 metų mes atsipeikėjom ir suprantam, kad come on, ką mes veikiame gyvenime? Mes veikiame visai ne tai, ko norėjome ar ką norėtumėme veikti ir tiesiog gaištame savo laiką, na, ir savo sveikatą, ir savo nervus. Kiek pažįstu žmonių, kurie negali dėl savo darbo miegoti. Tai įsivaizduokite, kad darbą parsinešate namo ir nemiegate dėl jo. Ar tai yra, ar pinigai verti to, na, man mano atveju tikrai ne, aš manyčiau, kad galite, pavyzdžiui, gauti ir mažiau tos algos, bet tiesiog mėgti savo darbą. Ir žinoma, motyvacinė sistema turi būti, be motyvacinės sistemos niekas šiame pasaulyje tikriausiai nesistengia. Kažkaip turi būti darbuotojas vis tik motyvuotas, kad jis norėtų tai daryti ir stengtųsi pasiekti geresnių rezultatų, o jau kažkoks vyriškis mane stebi. Iš šalimais esančio automobilio. Galiu jums parodyti šiek tiek. O matote, šalia žiūri jūs. Jo. Tai va, jisai stebi ne tik mane, bet ir jūs. Labai dažnai pastebiu aplinkinių žvilgsnius į mane. Nu, ne dėl to, kad aš tokia super graži. Jokauju, žinoma. Tiesiog mano automobilis yra labai didelis ir jisai yra pritaikytas tokiam bekeliam, galima sakyti. Nes jau mano vyras jį naudojo tokiems tikslams, dabar panaudoja labai retai tokiems tikslams. Na ir tiesiog aš galiu, pavyzdžiui, jūs ištraukti iš bet kokios balos. Jeigu bet kur įstriksit, arba ten nežinau, kas jums nutiks, arba jūs būsit po vandeniu ir aš galiu po vandeniu įvažiuoti ir žodžiu, viską galiu. Bet ne viską noriu. Ir vyrai dažnai pasižiūri, kad už vairo yra blondinė, o automobilis pritaikytas bekeliai. Atseit, kur ta blondinė važinėja su to automobiliu? O ašgi važinėju į darbą ir ten, kur man reikia. Tai va. Tai dėl to vat žiūri žmonės į mane kartais, o troleibusas nori įvažiuoti. Prašau, aš būsiu labai paslaugi ir jį įleisiu. Nors jau, į darbą dar nevėluoju. Ne, paprastai aš nevėluoju į darbą, aš mėgstu anksčiau išeiti. Žinote, labai nemėgstu vėluoti į darbą. Man atrodo, kad, na, tai yra ne man. Aš mėgstu ramiai ateiti, pasiruošti darbui, galbūt išgerti kavos ir kažko tokio, o ne ten skubėti kažką. Na, žinoma, yra žmonės, kurie vėluoja ir neskuba niekur, bet, na, tai ne mano būdui. Aš mėgstu būti punktuali, mėgstu atlikti savo funkcijas taip, kaip pridera, o ne bet kaip. Kam daryti kažką bet kaip. Žinoma, nutinka visokiausių dalykų mums gyvenime, lūžta automobiliai ar panašiai. Na, man gyvenime gal yra nutikę taip 2 kartus. O pupipu, žinoma, tai yra nedaug ir tikiuosi, kad taip nenutiks. Bet iš tikrųjų dabar gyvenu tokioje vietoje, kur viešasis transportas iki mano darbo važiuoja. Labai labai nemažai to transporto yra. Sužinojau neseniai, nes gėda pelėda, bet buvau nevažinėjęs ilgai su viešuoju transportu. Ir būtent kai mano automobilis buvo remontuojamas, po 5 metų pertraukos ar daugiau įsėdau į viešąjį transportą. Važiavau su vaikučiu į polikliniką. Dėl ko nevažiavome su taksi, o dėl to, kad, na, kaip padaryti su vaikiško kėdute. Bandžiau ieškoti taksi su vaikiškom kėdutėm, bet nieko iš tikrųjų, o vėl mano susirėga, nieko neradau. Ir tada nusprendžiau, kad reikia važiuoti su viešuoju transportu.
Na, pasiėmėme mes vežimą, pasižiūrėjau tvarkaraštį, į priekį nuvažiavome sėkmingai. Bet kai mums reikėjo atgal važiuoti iš tos poliklinikos, tai žiūri į tvarkaraštį, kad tas žemagrindis yra tik po valandos ar daugiau. Nu, galvoju, nu jė, tol nejaugi, aš dabar su vaiku turiu šalti ir stovėti ir laukti to autobuso tiek ilgai. Na, galvoju, lipsiu aš į tą nežemagrindį. Kokį fiasko patyriau. Na, fiasko, tai fiasko, bet labai man pasisekė, kad buvo vaikinukas vienas ir po to viena moteris, kurie man padėjo įlipti ir išlipti. Nes iš tikrųjų, kai lipant autobusą, ten buvo toks perskirimas, toks vamzdis kažkoks ir vieną tarpą neįlenda mano vežimėlio ratai. Tiesiog jie yra platesni. Na, nežinau, su kokiais vežimais ten reikia keliauti, kad įlipti normaliai tą autobusą. Aš tiesiog esu buvau ir esu šokę didžiausiam, kad neįmanoma su vaiku labai sunku yra važiuoti viešuoju transportu. Tai vat kaip Lietuva skatina mūsų gimstamumą? Tiesiog šokė aš, nes užsienyje, tai pačios žinote, kad ir metro, ir autobusai, ir visa kita priderinta yra prie invalidinių vežimėlių, prie vežimėlių, kur mamos su vaikais keliauja. Na, žinote, negaliu visą laiką į kamerą žiūrėti, turiu žiūrėti dar kelią, kur važiuoju, sorry. Tai va, gal išjungsiu šviesą, nes jau pakankamai giedra laukia. Labai gražus rytas, labai labai, negaliu nepastebėti. Na ir nuosiu bėga. Reikės ir vietėlės tikriausiai ieškoti, na, bet gal dar neskubėsiu. Tai va, ką kalbėjau, kad aš pakraupus dėl visos tos situacijos. Ir nusprendžiau, kad keliauti su vaiku yra be galo sunku. Po to bandžiau su troleibusu važiuoti kažkur su vaiku į centrą ar panašiai. Na, buvo šiek tiek lengviau, nes ten, nors ir jeigu jis nežema grindis, atsiprašau, jisai neturi to tokio perskirimo laiptelių į dvi dalis. Neturi to tokio vamzdžio skiriamojo. Ir tiesiog reikia užsikelti ant tų trijų laiptelių tą vežimą, kuris sveria 10 kg ir vaiką kartu su juo, tai yra 20 kg su kažkiek. Ir nu, tiesiog sportuoti va tokiu būdu, jeigu norite su vaiku kažkur važiuoti. Parodysiu jums, mielosios, koks nuostabus yra šiandien rytas. Pasižiūrėkite, kaip gražiai atrodo dangus. Na, kamščių šiek tiek yra, žinoma, bet na, rytas toks gražus, kad galima kentėti gyventi ir su kamščiais. O kažkoks žmogelis mane, užvažiavo į priekį, bet aš nepykstu. Žinokit, šiaip netaip dasigavau, esu parkinge, nutiko man toks dalykas, kad iškrito raktai. Man. Tai jau esu darbe, parodau, kokių gražių žuvyčių mes turime. Ir tai esu aš. Pasidariau kavos, taip pat jums parodysiu. Pusryčiausiu, kągi šiandien pusryčiausiu, pusryčiausiu darbe, pusryčiausiu tortą, kuris liko nuo mano vaiko gimtadienio, bet kadangi vakarais negaliu prisikimšti, tai jo iš tikrųjų nevalgau, tai pasiėmiau į darbą, kad ryte galėčiau jau paragauti. Tai taip prasideda mano darbo diena. Čia mano kavytė yra. Galiu parodyti, koks gražus pas mus vaizdas pro langą. Čia matos visas Vilnius saulutė šviečia. Šiek tiek trūkdo mums, bet štai taip galite matyti, kaip gražiai pas mus galima iš viršaus viską pamatyti. Super. Tai ką, šviečia saulutė, ilgai nešnekėjasi, einu dirbti. Tokia gražiai eglutė, taip gražiai yra papušta. Nu va, dabar mes einam. Aš taip labai noriu šitas kolegės parodyti jums, bet jos labai nenori, tai aš iš galo parodysiu. Tai mes vis dar einam, bet kolegės pasakė, kad juos filmuosis tik tada, kai aš jas nudažysiu. Tai dabar turėsiu pareigą. Primaliavosiu. Jos lepiasi. Gerai, nereikia. Kitą kartą jos bus pridažytos gražios ir jos ir taip gražios, kam čia jums dažytis, bet, nu, žinot, nu, viskas jau. Balionai. Ten užrašas kažkoks, kad tipo, jau sinetė balionas. Kažkas yra, bet visas matai, kur sinkui buvo, pavyzdžiui, va, tokie visos turėtų. Nu, einam toliau.
Ir tas man savo atlieko, o tu jau turi pirkinį kažkokį sukompojusi, ar ne? Man dar duosiu šitą. Duosiu viską, aš tau duosiu. Čia kaip duosiu. Ta-da-dam! Rojus, panelių rojus. Kolegė pasirinko vat tokį stovuką. Visai gražus, kalbėjome, kad toks neutralus yra. O kas čia, kam čia skirta? Čia yra dekoratyvinė girlianda. Ant eglutės? Ok. Baltos. Man reikia po to kliūvą patikti. Nes aš šitą jau turiu. Va, su šitais buvo palipuošta šitam pirmam aukštė. Gražiai atrodo. Bet jūs pagal tematiką ar tinka tarp pusėje? Nu šita tai tokia drastiška su tais spigliais, o ta tai tokia sweet. Va, šis labiau tinka, jis tokia švelnėsia. Nu jo. Žinau šitą. Čia darbo visus yra. Šitas gražas. Aha, tarpinis. Žodžiu, grožybių įvairiausių, tik nori. Štie žiai tik 9 litai. Tam, tadam. Kažkaip iš karto žiūrėjau. Štai gražiai suprotinė. Tai nepaleisti, kad išmečiau. Bet tai graži labai. Man tai irgi labai graži. Na, ta prasme, tiktų mums. Pabankite apie jau. Šitą gal labiau negu šitą, nes čia nesuprasi, kad žiūri ir... Čia per daug gal man tų visokių. Tai žodžiu, va tas kvadratinės, bet nėra tada saldaninės prie jų. O čia kas stovi? Bet jis ne per didelė. Valdurojų yra, ramukštė, ten labai gražiai. Tokių visokių, tokių, nu, tokiais užrašais, tokiais senoviniais, labai gražiai. Beauty, jūs ką? Einam, užėsim pasižiūrėti. Fine. Galima, mes čia pasižiūrėsim šiek tiek. Jo, filmuoju. Tai klausiu, ar galima? Štai ką nupirkom įmonėj, tokį gražų vainiką. Taip pat štai tokių bohemą taurių iš čekiško stiklo. Ir dar štai va tokia saldainė. Tai čia taip pat rodo tau. Tai tavo pilna netrus. Dabar mes pietausim mūsų virtuvėlėje. Panos nusipirko sumuštinių, o aš iš namų parsinešiau šaltienos. Tiesiog su juoda danytė, duonytės, valgysiu ir tiek. Na štai mergaitės, baigiau savo darbo dieną, bandau eiti į parkingą. Dabar eisiu iš pastato į lauką šiek tiek ir tik tada galėsiu. O jo, labai sunkiai duris atsirakina. Mama mia, kaip tamsu. Žiūrėkit, štai taip atrodo. Vakaro šviesoj mūsų miestas. Tai va, manęs dabar nematote, sorry, to vėl eis į pastatą, buvau šviesiau. Tai ką, buvo tokia, sakyčiau, intensyvi darbo diena. Nuveikiau daug darbų. Dabar įdėsiu namo pas savo vyrą ir vaikelį. Kas dar visą blizgų matot. Mano gerai buvo, da jau reikalauja servetėlių. O, mama mia. Jo, šiaip tak, ką padariau? Aš lipau nuo ten lifte ir dabar turiu nusileisti šiek tiek žemiau, nes pasirodo mano automobilis stovi žemiau. O aš, žinot, vištelė, vieną kartais nueinu, nelabai ten kur veikia. Bet tikiuosi, kad daugiau pat atrasiu savo... Kuris čia, ai, čia keturi, ai, čia dar ne tas. Nu, aš visu,
pasistačiau. Bet finiausia, aišku, statyti pirmam aukšte, po to nuvažinėti nereikia ir išvažinėti nereikia. Bet jeigu atvažiuoji nelabai anksti ryte, tai būna užimtos vietos žemesnėse mūsų aukštuose. Jezu, ai, matau, jau vėl įsigandau, kad žinokit, ne ten mano automobilis, bet matau. Ha, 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 dabar mačiau dar vieną tokią besiblaškančią moteriškę, kaip ir aš, kuri matomai pasistatė automobilį. Kur kitur, tai dar jungsiu šviesos, kad jūs labiau mane matytumėt, na atleiskite, vaizdas dabar nebus toksai jau gražus kaip ryte, nes vis tik yra tamsu. Iš tikrųjų nemėgstu tos lietuviškos tamsos, bet ką padarysi, gyvename Lietuvoje, ne kur kitur, kur, žinai, šviečia saulutė. Ir ką norėjau dar jums pasakyti, iš tikrųjų man darbo dienas, tiesą sakant, praeina labai greitai. Vos tik pradedu dirbti, jau žiūriu 12. Po to padirbu šiek tiek kažką, jau žiūriu ir viskas, jau darbo pabaiga, man tikrai neprailsta darbe laikas, kai būna, žinot, žmonės sėdi ir sako, o kada baigsis tas darbo laikos, man taip nėra, aš turiu daug įvairiausių darbų ir vos spėjau padaryti tai, ką man reikia padaryti. Ir iš tikrųjų, aišku, norėčiau, tai sėdėčiau po darbo, bet nematau labai didelės prasmės tame, juk žmogus turi pailsėti ir... Dėl šios priežasties, manau, kad reikia iš darbo išėti laiku, nebent yra kažkokie, kaip sakoma, urgent cases, kai reikia iš tikrųjų padirbėti, kažką nuveikti papildomą. Nu va, nereikia išiminėti kortelės, šlagbaumas pakeltas. Logikos, tiesą sakant, nesuprantu, nes kai atvažiuoja būna nuleistas, po to jau būna pakeltas, atseit leidimo nebereikia. Ok, kamštukai kamščiai, kaip visuomet. Jau išvažiuoju, kaip čia man persirikioti, mamma mia, kas čia mane priims dabar į kitą eilę. Nu, žmonės, nu būkit geri, nes žmonės yra pikti, žmonės yra negeri. Aš tai esu labai taktiška vairuotoja, aš visada visus praleidžiu, nu dažniausiai tiesiog, nebent jau toks kamštis labai didelis ir aš labai skubu. Ir tada nepraleidžiu, bet šiaip dažniausiai, jeigu never mind, tai aš praleidžiu, niekada niekam nepypinu be priežasties, kai būna žmonės vairuoja, nepastebi tokie, būna na, kantrybės neturintis. Jeigu kas tik menkiausias kažkoks nepatikęs kito žmogaus veiksmas iš karto ant pypinimo signalas, aš to nemėgstu daryti iš tikrųjų. Na, man tai, visų pirma, mano signalas labai yra garsus, kaip kokio traukinė, dėl to, kad vyras čia įstatė kažkokį spec signalą ir jeigu paspausdavom ten, kur gyvendavom, kur mūsų babučių daug buvo, tai ten babutė gali nuskristi kitą gatvės pusę nuo tokio signalo. Tai ką, kokie mano planai namuose? Planuoju pasportuoti, darau pratimus namuose, talijai ir sėdmenims. Dabar siekiu pasididinti kiek įmanoma sėdmenis pratimais. Turiu specialų tokį planą, kursą, kurį kasdien atlieko, geriausiai daryti 3 kartus per dieną, bet kartais dabar išeina ir 2. Na, tiesiog ir te būna vakare, būna būdu kartus ir tiesiog tai tiek, kiek spėjau. Žinoma, kol dar nebuvau išėjusi darbą, tai po 3 kartus darydavau. Iš tikrųjų rezultatą matau, mano sėdmenis visų pirma suapvalėjo. Jau apie mėnesį šitą darau, suapvalėjo mano sėdmenis, keičiasi formos, labiau ryškėja talija, žinoma, neprisivalgau plius vakarais ir, na, niekada aš neprisivalgau vakarais, ką aš kalbu, aš nuo 16 metų nevalgau nuo 6 vakaro, na, jeigu kokia šventė nebent ten atitenka, tai tada jau pavalgai kažką, bet taip specialiai, kad 6 vakaro pavaldys paskutinį kartą eiti į virtuvę ir kažką kimšti, nėra pas mus šeimoj tokios tradicijos, man iš tikrųjų labai pasisekė su vyru, dėl to, kad jis lygiai taip pat pavalgo paskutinį kartą apie 6 vakaro ir viskas, jau jokių pas mus nėra į virtuvę vaikščiojimų, jokių kursavimų, nebent kokį vaisių galima suvalgyti, o šiaip jau daugiau mes ir nebevalgome. Tai padeda iš tikrųjų gyventi, nes jeigu tu gyveni su žmogumu, kuris vakare mėgsta pavalgyti, pavyzdžiui, į lauvą kokių čipsiukų atsinešti, pasivalgyti prieš televizorių, ne, ir tokių dalykų, tai tas iš tikrųjų kartais vilioja galbūt ir kai kurios ten pasimaitina papildomai. Na, man tai gal nelabai galiotų, nes aš vis tik vakarais
Labai, labai retai guliu prie teliko. Prie teliko iš viso nesu seniai buvus, nes, nu, nežiūri televizoriaus. Kažkaip man maloniau yra pasirinkti kažką, kažkokį video kažkieno iš užsienio ar panašiai. Tiesiog tai, kas yra miela mano širdžiai, o ne tai, ne tą, ką rodo mūsų televizija. Nes mano nuomonė, mūsų televizija yra baisi šiuo metu, nes rodomi dažniausiai blogi dalykai, kas kam blogai nutiko, kas ką išjuokė, kas ką kaip pavadino ir panašiai, arba kam ten trūksta pinigų, kaip vargsta žmonės. Na, man tokie dalykai nėra malonus, aš mėgstu kažką daugiau kitokio. Taip, kad pati pasirenku ką žiūrėti, plus vakarais dažnai vat dirbu arba dar kažką dirbu. Na, tiesiog. Sakykime, kad video darimas tai irgi šioks toks darbas yra, jie nepadaromi taip lengvai, kad atsisėdu čia maždaug pašnekėjai ir viskas vuolė, tas video yra. Dar reikia techninę pusę padaryti, kur yra daug, daug ilgesnė negu tas pats filmavimas. Taip pat, žinokite, dirbu jums nemokamai. Tai va, žmonės, bučiuokite mane per ekraną, aš jūs bučiuoju, myliu. Aš jau pripratau, žinokite, prie to savo tokio darbo, kad aš filmuoju ir man tai kelia tokį kažkokį pasitenkinimą, kad vat pliusiuką pasidedu. Norėjau padaryti video, padariau pliusiukas, gera gražina. Tai va, važiuoju toks garsas kaip su tanku, bet nu šiaip panašu, čia į tanką yra ta mano mašina. Noriu dabar persirikuoti. Žinot, labai nemėgstu važiuoti žiedu. Dėl ko? Dėl to, kad labai daug tokių situacijų, kai žmonės staigiai stabdo ir pasidaro tokios avarinės situacijos. Iš tikrųjų, man labai dabar nepatinka, kad turėsiu kasdien per žiedą važiuoti du kartus. Na, iš tikrųjų, jeigu ne aš į ką nors, tai kas nors į mane, tik didelė tikimybė. Bet tikėkime, kad greičiausiu laiku to nenutiks. Bet, anyways, vakar sau taip pagalvojau, kad kažkada tai su žmonėms vis tiek nutinka avarijos. Tikriausiai nutiks kažkada ir man, bet nesiprisiplėpėkim, tikiuosi aplenks. Bet aš džiaugiuosi, kad mano vyras, pavyzdžiui, yra labai ramus. Jeigu jis padaro kažkokį ten eismo įvykį, ar tai aš, ar tai, na, man nebuvo per daug nutikę tokių dalykų, bet jis per daug nesiparino, ta prasme, nėra jokio, kas čia, kaip čia bus, čia ką darysim, čia ką, nieko, automobilis važiuoja į servisą ir viskas. Na, galbūt dėl to, kad mes turime jų ne vieną, tai galima pasikeisti į kitą. A man tai iš tikrųjų nesvarbu, su kuo važiuoti. Svarbu važiuoja ta transporto priemonė, o koks yra automobilis, gal man buvo svarbu 15 metų, bet patikėkite. Dabar man visiškai vienodai. Svarbu šilta, patogu, važiuoja, viskas. Aišku, dar man būtų pliusas, jeigu būtų mano ekonomiškesnė transporto priemonė. Nes ir jie tai pakankamai daug, kas nėra labai labai faina. Yra labai nefaina, kai reikia pastoviai pilti kūrą. Bet tai yra gyvenimo patogumas. Pačios renkamės ar važiuoti su autobusu ir nusipirkti naują rankinuką, ar tiesiog tą mėnesį važiuoti su automobiliu ir būti be naujo rankinuko. Arba tiesiog būti kokia nors, pavyzdžiui, gražuola, kuriai nuperka kokie nors vyrai ar kas nors viską. Nu, mano atveju taip nėra. Aš esu iš tų gražuolų, kurios užsidirba pačios viskam ir viską perkosi pačios. Taip, kad iš tikrųjų nemanykite, kad sėdi namie pas mane, ai, nesėdi namie, sėdi darbe kur nors verslininkas vyras, kuris mane apiberia pinigais, kažkokiais ten tokiais brangiais daiktais ir viskuom, ir kad ten sėdžiu tiesiog dažausi ir filmuojas. Ne, aš tiesa esu tokia dirbanti, kaip ir jūs visos, kaip dauguma iš jūsų, ir iš tikrųjų manau, kad tai, ką pasidarome pačios, tai, ką gyvenime pasiekėme, visa tai bus su mumis. Nes tie vyrai, tai žinote, šiandien yra, rytoj gali ir nebūti netyčia. Ir ką tada? Tada lieka panelės ant ledo ir nežino, ko griebtis. Ir tada būna depresijų įvairiausių ir taip toliau. Žinoma, yra tokių profesionalių, kurios susiranda sekantį labai greitai. Tai irgi reikia mokėti. Aš to nemoku arba nenoriu mokėti. Tad mano gyvenime kelias pasirinktas, aš vis tik dirbu. Tai ką, baigiu šnekėti, nes jau jums nusibodau, žiūrėkite tesinį. Tai va, pasportavau, sukūriau jums keletą video, jau beveik 12 nakties.
baigėsi mano diena, buvo ji štai tokia darbinga, visą dieną dirbau, kaip matote, nuo 7 ryto iki 12 vakaro, esu ant kojų ir darbuojuos. Taip, kad laisvo laiko gyvenime, žinokite, pas mane praktiškai nebėra. Tingėti irgi nėra kada. Su vaikeliu šiandien vakare buvo vyras, rytoj mano eilė, tad video kurti negalėsiu ir turėsiu būti pavyzdinga mamytė. Dėkuoju Jums už dėmesį, tikiuosi Jums patiko šis video, jeigu taip, būtinai spauskite laiką, nes kitaip nežinosiu, ar kurti dar tokius. Ir tikiuosi, kad užteko kantrybę žiūrėti jį, nes gavus netrumpas. Tad ačiū Jums dar kartelį ir iki sekančio susitikimo.